vakaras, mėly PTV žiūrovai. Kviečiame jūs vėl į BetSafe LKL čempionatą. Toksai savaitgalinis turas, antrosios rungtynės. Ir šiandien mes keliaujame į... Lokapas iš trijų taškų zonos, taiklus metimas. Ir šiandien Prienai tik 11. Vat ir visas skirtumas. O čia Jeffrey Lovernas maitinamas kamuoliu. Steivas Vasturija įsirašo rezultatą. Visai patogus perdavimas Minetui, bet šis metai iš toli. Lovernas toks įspūdis pamiršo, kad Minetas metas tritaškius, ką? Pamiršo. Atviras, nieko neužmaskuotas ir nepaslėptas bei lengvai skaitomas perdavimas, o Žalgiris nespėja grįžti į gynybą. Ir Tomas, ką galima vėlgi pažymėti, Prienai pastaruoju metu daug geriau renkasi kamuolius. Ir štai čia, kaip išnaudoja. Atkovalina rezultatyvių perdavimų. Žalgiris stabijonės pridalino daugiau. Ir dabar Karolio Lukošino Vilniaus rytį Žalgirio komanda jau yra rimtas signalas, jog tai yra žaidėjas. Dažnai tie žmonės, kurie labiau nori žaisti, jie žaidžia geriau. O čia labai apmaudus epizodas prie Niškins pradžioje. Rezultatas lygus, o čia, nu, Tomas Dikė, nėra pražangos prieš jį. Jankūnas, Vasturija, progalinė linija, jo, čia Steivas Vasturija, kol kas. Raitas, pražanga, wow, ei, kaip gražu. Geros gynybos ženklas, bet kaip pats į 50-tai. 14 taškų, Minetas turi laisvės metimui iš 3 taškų zonos. Iš dviejų šiame kelinyje. Milleris šiandien atskala. O, taškai bus įskaityti. Taip, Andrius Smoleckas rodo, jog dėjimas turėjo Jeffrey Lovernas. Kartais atsitinka ir taip. O, Tomas išbėga, kaip užaštino tempą. Iš panašios situacijos. Viso turnyro metu vidurkis palaikų pramėžiuoti. Prienų komandos žaizda, tai yra baudos aikštelė ir vėl prasiveržimas ten, kur Egidijus Dimša lūkuriuoja. Pražanga. Žalgiris dabar turės laisviškės tritaškių, nes visi padės Minetui po krepšiu. Ir Rokas Jokubaitis, vienas prieš vieną. Oi, koks perdavimas, nesitikėjo jo Žalgiris ir Justinas Jokminas iš viršaus. Ir dabar keitimų Mantas Šernius. Į žaidėją keičia vidurio puolėjas, taiklus Voka pametimas. Voka pasileidžia priimti kamuolį Regimantui Minetui. Tomas Dikpė, reikia taiklaus metimą iš trijų taškų zonos. Metimas grumtynės dėl kamuolio Vasturija. Traukia Žalgirio komandą. Justinas Jokminas. Į baudos aikštelę, verpstė sunkus ir taiklus metimas. Prienų komanda išsiveržė į priekį. Bet kuriam gavo. Tai dabar svarbiausias rungtynių išpuolis. Vasturija iš trijų taškų zonos. Prieniškiai, Vasturija. Na, jis tampa po truputį šių rungtynių Žalgirio herojumi. Dėkinga. Ir gerai, numestas kamuolys. Einaras Kubudis išsveda į priekį. Gelbėti atakas, Steivas Vasturija. Baudos aikštelė baigėsi rungtynės Regimantui Minetui. Blogiausias, taip, nepažeidinėdami taisyklių. Ir taiklus Roko Jokubaičio metimas 103. Gali daryti, kol kas progų nėra. Kubutis. Ai, netaiklus metimas, ima kamuolį. Ir Tomas Dikpė spėja išmesti kamuolį. Netaiklus metimas 103. 100. Prienų komanda pralaimi šias rungtynes, apmaudžiai išleido pergalę ketvirtojo kėlinio pabaigoje, kai Steivas Vasturija pataikė tritaškį. Įspūdinga sekmadienio krepšinio drama, 103-100, sveikinimai Žalgiriui su pergalė.